Ateina mano draugės. Čia Virgutė. Pasvalys ženklas. Ką tik privažiavom miestelį Lietuvos. Taip, čia mano draugės. Mes abi dvi čia. Pasvalys. Čia gerai, kaip čia gerai. Nu, ir ką daryt? Mano mylimas miestas. Laimutė lenkėsi savo jaunystės jo miestui. Taip. Nu, nusilenk žemai. Lenkis, lenkis. Va. Gerai. Įvykis užfiksuotas. Čia Pasvalio bažnyčia. Bandysim ją kažkaip pritraukti. Pasvalio centrinė aikštė. Nu kokia raga, nu štai vienori, nu kokia slepiasi. Virgutė slepiasi. Tai Pasvalio parkas. Na va, skulptūra, nykštukas. Galiu sakyt, kad pamenu, nors būdavo kažkokias. Na va, o čia tvenkinys. Tikriausiai plaukdavau į kitą krantą. Na va, o čia kita drakono išdrožinėtas truputį. Toli, na va, smagiai palaipėdavau ant jo. Dar nuotrauką turiu, atsimenu kažkokią. Kiktelis pėsčiųjų. Kirdavom pasimatymus. Mano draugėm irgi patiko. Aišku, na va. Dar palaukit, dar ne viską aplankėm. Tuoj pat važiuoja. Gerai? Ten gražiai. O ką žinau, ar filmuoja, iš kur man žinot? Jau, matai mane? Jo. Jeigu mane matai, tai filmuoja. Aha. Čia Laimutė eina į savo mokyklą, kur jinai praleido savo gražiausius gyvenimo metus. Čia va. Mano mokykla. Taip, čia jos čia mokykla. Gimnazija. Čia Laimutė pirmą kartą įsimylėjo. Ar darželį kur? Čia. Čia. Kaip vardas buvo? Sakyk, sakyk, iškirpsim tą gabalą. Rimas buvo, va. Jėtau, jėtau. Nu, dabar atidaryk dureles. Bet bus uždarytos, turbūt niekur tu nepapulsi. Vileišio paminklas. Pridėta visokių matyti, kad buvo labai jau. Ir su kiaušiniais mokykla priekyta. Išvažiavimas iš Birutės kiemo. Nu, čia ta lėja. Čia man uodas įkant, gal naktį ir ištis. Ne, bet čia prasme. Nu, va, kaip ilsisi.
Birutės katės, birutės sargės, visos panašiai, visos vienodos, bei ai, ta be papilvės. Taip, čia Olė jau įsikūrusi kelias dienas. Gyvenu savaitę. Gyvena visą savaitę. Važinėjau su dviračiu, susipažinau su apylinkėmis. Aha, ir kur važinėjai tu, pavyzdžiui, su tuo dviračiu? Į Paiešmenius, pavyzdžiui, na, Radavo sodus apžiūrėjau, radau pylį, dvarą. Dvarą? Ar gražus? Nemo. Reik važiuoti apžiūrėti. Taip. Iš tikrųjų, bet gyvena, atsiemi ten kas nors tą barą? Ne, bet šiaip parkas yra gražus. Parkas gražus, tu galėsim pavažiuoti. Taip. Tu atostogauji dabar gal? Aš dirbu pusę etato, tai man ir, dienų turi. Laisvų dienų pasidarai. Olė, šeimininkė mūsų. Aš čia buvau, kaip sako? Aš čia sako buvau. Kas čia? Aš čia. Tu? Aha. O kada tu čia, tu net nesisakai, kad tu čia buvai? Aš nebuvau, aš gal ką nebuvau. Birutė, tai šventėm. Sakė, buvai. Ką, Birutės? Gimtadienį. Gal kokių nuotraukų pamatyčiau, atsiminčiau tikrai. Taip, fotografavomis visos sode ant kopėčių. Taip labai jeigu atskaičiuoti, žinai kaip buvo, tad mes kaip baiginėjom ir buvom susirašę, kad kiekvienas kartą. Na, pas mane buvo tie pirmi metai, kai baigi buvo. O paskui tai pas Matuliukį. Pasalė buvom, o kada pasalė buvom? Pasalė buvom, bet tai pasalė atsimenu. Pasalė aš irgi buvau. Kokias mane buvo, kai buvo 20 metų. Pas mane tai nebuvo. Aš nebuvau. Aš ogi tai buvo. Aš neatsimenu, ką ten. Gal man atrodo kažkaip, arba kas nors ten jau sutrūkdė, arba aš neatsimenu, ką valai. Gal prisigėrus, tikrai aš to laus buvau. Tai žinom, tikrai. Manau, jo, čia ant stalo tiesiog nešit kabliukų iš aukščių. Irgi deda savo lauktuvės, prikauktas, čia yra kova šitas. Va, Birga su kailiu pasipuošusi. Aš nelabai norėčiau čia. Tai žinok, labai gražiai, o ką tai mane... Polvytė, sakau, man išriškia. Nu ką tu, kokie kailiai. Bėda vastovi, tai pavydė. Pavydė, nu duosiu ir reikia kailiai. Aš jos galėčiau pasti. Nu, palikė man nėra. Kaip dvaro rūmuose čia jau. Eik tu savo. Čia yra dar vyža labai yra. Pasipurtyti reikia čia. Pavaikščiau po kambarį. Va. Va, dabar Olė su audiniu. Pala. Balerina. Aš išsinoginsiu ne dabar. Nu, gerai. Ir jau gali. O kur ta, biški nuoga, va. Ta šleika čia netinka. Va, koks, no. Kuklesnė. Kuklesnė reikia taip. No, reikia paslaugą. Etiketo išlaikyti. Taip, iš kažką kuklumą tikrai nemėgsti. Kuklumas pošia tada, kai jau niekas nebepošia. Čia svetainė ir šeimininkės. Pasižiūrėsime, kaipgi čia tas stalas papuoštas. Aha, pradžioje interjerą pasižiūrėjom, kas nebūtinai pirmiausia tai, kas valgoma. Paskutinė vakarienė. Paskutinė vakarienė. Bet ar čia yra 12 apaštalų? Turėtų būti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gal koks užsilindęs yra, bet kažkas panašu. Bet įdomus nematytas, ar ne, paskutinės vakarienės. Bet šitas labai gražus. Sena indauja. Čia aprengis. Na va, ir kažkokia sargė čia stovi kampe. Tas Birutė, kas čia per sargė. Nuotaka. Tų namų. Ne, tikriausiai vis tik sargė. Įnam kambarį apžiūrėti. Na va, gražus bufetas. Kažkoks senovinis. Va, tiesą sakė, iš klebonijos jisai. Birutės senelis dirbo zakrastionu ir gavo va, tokį palikimą. Jam padovanojo paveikslės, spenta. Čia jau šiek tiek šiuolaikiško. Čia Olė dar paskutinius darbus štrichus atlieka. Kur ką pridėti. Eisim kepsim tą žuvį. Birutė pagavo ją upėje, apdorojo, o jas kad neiškeps. Jo, tik jinai apsišaldė. Na, kasgi čia ant to stalo? Taip jau
skaniai ir gražiai atrodo. Keptos mėselės ir grybai, o papuošimas koks, o papuošti kaip burokėliai gražiai. Va kokia puokštė. O čiagi garsusis Dzūkijos šimtalapis. Na va, aišku ir skanus. Na, butelių netiek jau daug čia tokiai kompanijai, kas čia tėra. Sėdam, merginos, sėdam, nes... Nu, atneša tokį, žinai, agonėti kažkodį. Birutė žadėjo mūsų Liną pasikviesti, supranti, pas save. Nu, su, kadangi mes bendravę daugiausiai su ją, kaip su šeima pamatyti. Na, aišku. Jis sirgo ir negalėjo, atidėjom vieną kartą žiemai. Žiemą labai šalta, neįdomu. Nu, be abejo. O aš pasiūliau gegužį ir... Sutiko jame. Su visom mergom, sakau. Nu, vienas. Ainai nesipriešino. Atšvenčiam tada, kada galim, o čia, kad prisimintų mūsų jaunas dienas ir su visko čia. Nu, čia ta prasme. Bet čia svarbiausia šitas prisiminimui nuo mūsų jaunų dienų. Nu, kokia paimumą, nu, tai aš nežinau, tai reikia tada išėlės mane apie. Čia aš dar bus. Čia tavęs nėra. Čia tavęs nėra, čia jūsų. Čia mūsų grupė, tai bučkiai prie jūsų. Oi, bučkiai prie. Agirgti, aš ne... Virgti, kažkaip nerimtai. Nu, tai labai... Nu, širdžiai sveikinu. Visas vakaras dar galima bus... Bet taip... Išnaudosim. Štai. Šventė pradedama. Daugiau nereikia, šventė tuoj prasidės. Ne, va, iš šitą jo. Aha, va, šitą jo, specialiai. Ir aš neturiu dvi tokias. Olytė, sako, tu, kad... Čia atsitėjau, kad aš stovėjom. Kaip žinai, ne? Turiu ir aš. Aš šitoj neįtės stovėjom. Matytoj pačioj neįstovėjom. Čia palauk, man atrodo, vien tai iš Tbilisi, Tbilisi, ne? Va, šitą, ne? Batumis čia. Ai, ar Batumis, tai senu Batumis. A ten kas bėg na ponė turistą? Na va, Birutė pasipuošė. Dovana, viskas labai tinka, viskas gerai. O nesveikinam su buhalterių diena. Aš nesveikinu, jei ne. Jo, Lina nesveikins iš principo. Nes Olė nori būti statybos inžinierė. O dirba buhalterė. Aš prieš prievartautą ir dirbu buhalterė. Aš visai nenoriu nieko bendro su buhalterė. A būtum nežinius iš pasvalio. Netikėjau, kad bus tai ir viskas. Virga, kaip šovė ir viskas išbėgo. Viskas ne. Va, beliko jai vienai. Beliko jai vienai. Putas čia nuėjo. Žemė aubišti, nu čia ne, labai kas matosi. Nu labai, jau tikra ponė. Pieno plaukus. Tai balta kaip gulbė. Su kailiais. Ir su automobiliu. Atidenkite savo grožybės, patraukite. Užkišk už automobilio alkūnę nežuotą, palauk. Taip. Pamatytis nieko. Prašom sekančiai kailius atiduoti. Birutė, ką čia darai? Oi, švenčiu gimtadienį. Ką čia darai? Švenčiu gimtadienį pavasarį, nors rūdėjai. Tai reikėjau tais kailiais apdėti dabar ant tokios pagiškos sėdės. Nu, kad man pavasarį. Einu, aš parnešiu tos kailinius. Aš rūdėjau įgrimą. Stuojat visos. Nu, tai ką čia dabar? Atvarom stygipį. Stuojat prieblūdės visos. Stuojat, tu degsi ir žvakutė. Čia pagėlį pastatė, reik vakcinavės. Ne, už nugaros apie, tik abišnė buvo. Ne, visiek, čia gydama. Ne, tai galima iš čia, galima iš tos pusės. Birutė, kur dingai? Palas, ne, tas nepaidžiu. Čia tam pulginį biškį. Čia... Eik tu labai jau neskoninga ta ponė.